Šio ketvirtadienio knygų klube svečiuojasi skaitytojų jau pamėgta vaikų autorė Ieva Zaleckienė, kuri pristatys naujausią savo knygą vaikams. Labas rytas. Labas rytas, aš tik noriu pasakyti, mano vardas Indrė Zaleckienė. Atsiprašau. Ponė Indrė, šiandien aptarsime naujausią jūsų knygelę, kaip sutramdyti žvėryną. Apie ką ji? Ji apie kasdienybės iššūkius, su kuriais susiduria turbūt kiekvienas 4-9 metų vaikas. Ir tos situacijos yra maždaug tokios. Tarkim, nuolat dingsta kojinių pora, tarsi ją surytų koks nors alkanas krokodilas. Arba vonia po maudinių atrodo taip, tarsi ją nusiaubė dramblys. Ir šitas situacijos yra pakankamai pažįstamos ir vaikams, ir tėvams, ir aš tiesiog šitoje knygoje nuėmiau žodelį tarsi, ir iš tikrųjų vonioje atsiranda dramblys, per pusryčius prie stalo atsiranda pelikanas, ir dar iš viso 5 žvėris ir 3 nykštukai, kurie kiekvienas turi savo užduotis ir išdykavimus. Na, pasimetusios kojinės, turbūt ta situacija atpažįstama ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Bet kaip tie žvėris elgiasi, jau kaip ir aišku. Bet koks iš to pasimokymas vaikams? Ar jie atpažindami save pradeda elgtis gražiau? Na, aš ne tik norėjau aprašyti jiems pažįstamas situacijas, bet taip pat ir padėti rasti galbūt sprendimus, ką tokiose situacijose daryti. Nes daug lengviau yra paaiškinti galbūt per žvėrių elgesį ir tarkim daug lengviau vaikui yra suprasti, kad galbūt pyktis praeis tada, kai tu padarysi 10 pritupimų. Arba dramblys, tas nelemtas iš vonios dings, kai tu tiesiog pasakysi, gerai, galima taškytis, bet po to reikia susitvarkyti. Knygelę ne tik parašėte, bet ir iliustravote pati. Iliustravimas, piešimas, kaip jis atsirado jūsų gyvenime? Na, tai aš turbūt kaip ir visi vaikai, piešiau nuo vaikystės ir atsimenu, kai buvau vaikas ir kai varčiau vieną vaikišką žurnalą, pamačiau iliustraciją, kuri man labai labai nepatiko ir aš tada sau pasakiau, Indrė, nesvarbu, kiek tau bus metų, bet tu visada, visada prisimink, kokie piešiniai iš tikrųjų patinka vaikams. Ir aš tą pažadą iki šiol prisimenu ir stengiuosi piešti taip, kaip man patikdavo pačiai vaikystėje. Tai ar jūs esate savo mokslė, o gal aktyviai mokytės šio amato? Aš esu savo mokslė, taip. Iš ties labai vykusi, galiu pasakyti, nes iliustracijas labai traukiančios akį. Ir galbūt Ačiū. Savo vaikams kaip kritikams duodate jas įvertinti? Taip, mano sūnus yra pats pirmas skaitytojas, kuris įvertina visus mano eilėraščius ir iliustracijas. Tarp kitko, kai kurios šioje knygoje esančios iliustracijos buvo nupieštos remiantis jo patarimais. Pavyzdžiui, dramblio spintelė, aš niekaip negalėjau rasti spalvų ir jisai sako, mama, žiūrėk, va, reikia vat tokią daryti dryžuotą tą spintelę. Ir o šiaip, kas yra susijęs su tekstais, tai iš tikrųjų rašydama šitą knygelę turėjau įvairias tekstų versijas ir iš pradžių visada tikrindavau, kokia yra reakcija. Ir perrašiau ne vieną kartą, iš tikrųjų, tam, kad išgaučiau norimą reakciją, kad išgaučiau šypseną ir kad būtų aišku vaikui, kad kalbėčiau vaikui jo kalbą. Na, iš ties aš ir pati skaičiau knygos ištraukas, tai jos kelia šypseną ir man, mamai, tikiu, kad ir mano vaikam taip pat sukeltų šypseną. Bet papasakokite, kaip vystėsi pati knygos kūrimo idėja, ar sunkus buvo tas kelias, kol ši spalvinga knyga atsidūrė jūsų rankose?
Iš tikrųjų, tai kelias buvo labai įdomus ir labai džiaugsmingas man kaip kūrėjai. Tai viskas prasidėjo nuo pirmo eilėraščio apie arklį. Ir tuomet aš jį parodžiau leidyklos Alma Litera projektų vadovei Audronei ir jinai pasakė, kad okei, bet reikia daugiau. Ir tada aš pradėjau galvoti, kokie dar gali gyvūnai atsirasti namuose. Tiesiog perbėgau mintise visas kertes, visus namų kambarius ir baldus ir galvojau apie tas situacijas, kurios dažniausiai kartojasi. Tai kai jau buvo, kai atsirado pakankamai gyvūnų, tada teko galvoti, kaip jie atrodys. Ir taip, iliustracijos yra labai smagus ir daugiausiai laiko iš tikrųjų užimantis knygos kūrimo etapas. O kokią vietą jūsų gyvenime, jūsų pačios gyvenime užima skaitimas? Ar vaikystėje buvote tikrai tas vaikas, kuris skaito po antklodę, pasislėpęs, pasišviesdamas žibintuvėliu, netgi vėlai, kai jau tėvai varo miegoti? Na, po anklodę skaityti neteko, bet aš iš tikrųjų tikrai labai daug skaitydavau ir nuo pat vaikystės, kol dar pati nemokėjau skaityti, tai man mama dažnai skaitydavo Anzelmo Matučio rinkinius, o paskui pati, kai skaičiau, tai labiausiai mėgdavau skaityti pasakas ir iš tikrųjų man tai būdavo didžiausia, nu, kaip ir didžiausias toks malonumas ir pabėgimas gal nuo kažkokių tai netokių linksmų dalykų, tokių kaip namų darbai, tai labai gerai atsimenu, kaip pasiemu saldainį šokoladinį ir pasiemu pasakų knygą ir tada skaitau ir kai kurios knygos tikrai buvo ištepliotos to šokoladu, bet buvo, na, toksai skaitimo būdas. Kalbant su vaikų knygų autoriais, man visuomet smalsu paklausti, ar skaitote literatūrą vaikams net ir suaugusi. Ne dėl to, jog esate mama, bet tiesiog dėl smalsumo, dėl to, kad smagu, įdomu. Tikrai taip, tikrai taip. Ir aš turiu atskirą savo knygų kolekciją, kurią, vaikiškų knygų kolekciją, kurią perku pirmiausia sau. Dėl to, kad pasižiūrėčiau, kaip kiti autoriai rašo, kaip piešia, na, tiesiog pasisemti idėjų ir, na, pritaikyti savo kūryboje. O kokius vaikų literatūros autorius, galbūt kūrinius, įvardintumėte, kaip padariusius jums įtaką ir garbingoje vietoje lentynoje knygų gulinčius? Na, tai man vienas iš autorių, kurį atradau jau tik tai suaugusi ir atradau būtent dėka to, kad turiu pati sūnų, tai Sven Nordqvist ir Petsono ir Finduso nuotykiai. Tai man šitas autorius yra absoliutus vaikų knygų kūrėjo idealas, nes jisai taip pat ir pats ir rašo, ir iliustruoja, ir jo knygos pilnos didelės meilės vaikam ir vaikų supratimo. O kiek dabar jums pačiai svarbus skaitimas jūsų šeimos kasdienybėje? Ar užkrečiate tuo ir savo sūnų? Na, mes iki šiol, jam jau yra 8 metai, mes iki šiol vakarais skaitom knygas, tiksliau aš skaitau, jisai klausom, nors jisai jau ir pats moka skaityti, o pats taip skaito, kol kas dar matau, kad didelio malonumo nėra atradęs, na, bet tikiuosi, kad viskas ateity. O ko palinkėtumėte ar patartumėte tėvams, į kurių rankas pateks jūsų kurta knyga? Kas vis dėlto yra svarbiausia, pradedant tą ilgą kelią vaiko meilės knygoms link? Aš sakyčiau, kad nebijotų tėvai truputėlį įsijausti ir galbūt paskaityti ir skirtingais balsais tą knygą, kad būtų vaikui patrauklu. Taip pat tikiuosi, kad iliustracijos vaikus taip pat užkabins dėl to, kad tenai šitoje knygelėje aš prislapščiau beveik kiekvienam atvarte nykštukų. Tai kol tėvai skaito, vaikas gali ieškoti nykštukų. Ir kai kur jie labai, labai gerai pasislėpė. Ačiū Jums už pokalbį, ačiū už tokią spalvingą knygą, kurią mūsų skaitytojai tikiu atras, kaip sutramdyti žvėryną pavadinimas ir jau jinai yra knygynuose. Ačiū Jums dar kartą. Ačiū labai. Ačiū.